Klaipėdoje vyko jau tradicija tapęs grafiti piešėjų čempionatas. Tačiau šį sykį jame pirmą kartą susirungė piešimo meistrai ne tik iš Lietuvos, bet ir užsienio. Uostamiesčio centre susirinkę keliasdešimt dalyvių iš Lietuvos, Latvijos ir Vokietijos ant stendų kūrė piešinius, taip stengdamiesi įamžinti Lietuvos vardo tūkstantmetį. Pasak rengėjų, tai pirmasis toks konkursas Lietuvoje, kuomet dalyvauja ir atstovai iš kitų šalių. Grafiti piešėjai turi patys ieškoti galimybių pasireikšti, nes jų kūrybai nėra skirta daug erdvės. Biškai ribojamos galimybės, todėl kad yra labai mažai sienų legalių, kur galima ateiti ir papaišyti. Grafiti prieš keletą dešimtmečių Amerikoje atsiradusi meno rūšis. Pasak grafiti piešėjų, seniau buvusi kaip protestas prieš valstybę, dabar ši meno rūšis tampa tradicinė. Pasak grafiti piešėjų, išmokti aerozolinių dažų balionėlių išdailinti sienas reikia ne tik talento, bet ir daug kruopštumo bei įgudimo. Beje, šis gatvės menas nėra toks pigus, kaip gali pasirodyti iš pirmo karto. Dabar tas užsiėmimas yra gana brangus, iš tikrųjų vienas balionėlis apie 16 litų kainuoja. O geram grafiti reikia, turim 40, nu gali sudauginti. Visi grafitininkų darbai po čempionato papuoš naujai atidaromo atviros erdvės jaunimo centro sienas. Kągi toliau sportas, o jame karščiausia.